Sveiki žmonės, mes grįžome su jumis E2SSS. Kaip pamenate, mes baigėme su portalu. Taigi, šį epizodą mes keliausime į Nether. Ten bandysime gauti Nether akmens ir manau šiandien bandysime pasistatyti mūsų fermą. Bent jau. Ir mes pasikasime dabar šį epizodą akmens netherio. Dabar sugeneruoja pasaulį. Net nebuvau žengęs čia iš tikro. Dabar generuoja. Aha, aš manau čia pakibo. Ne pakibo. Okei, kur mes čia atsiradome? Nu, neplaukite, labai lagas ima. Manau, prie... Čia kažkur tokia atvira vieta. Okei, pasikaskime nether reko, tai yra nether akmuo. Jo, man jo kaip lagina. Manau, todėl, kad net nesugeneravo pilnai pasaulio. Nesu... Ojojojoj, mačiau gestą šovį. Nesu tik... Nemačiau iš kur, bet mačiau, kad šovį. Va, gestas. Dieve, vėl pataikė. Šitai nematau pilnai. Kur tas gest? Opa, va. Ojojoj! Imtų savo šovį net gal. Imk ir šitą, sprogo. Manau, reikia varyti iš čia, nes jau labai mane užsipuolė, vos atėjau. Susirenku steką greit akmens, kol baigės pikeksas. Nu, pasibaigė pikeksas, tai grįžtame atgal į mūsų pasaulį. Užteks tiek. Va, ir mes mūsų pasaulyje. Okei. Užteks. Kol kas. Dabar mes eisime ruoštis mūsų fermai. Pirmiausia, tai mums reikės lygios zonos, kur nors. Manau, kažkur čia reikės pasidaryti. Nu, tarkim, va čia va, prasikasim. Iš pradžių. Prasikasim. Pasidarysim plotą. O pabaigėsi mūsų baigėsi tas kastuviukas. Kiek mes dar čia laiko turime? Oi, dar daug. Taigi, mums dabar reikia... Avia, įkišę. Mums dabar reikia gauti... Reikia šito pirmiausia, šito... Kastuvo naujo. Bei reikės dar vieno kibiriuko. Ir reikės tvorų. Tik pasigaminkime dar tvorų. Pirmiausia... Pasidarome pagaliukų. Va, tvoros. Va, daugiau nebeišeina. 42 tvoros. Manau, užteks. Neturėtų būti per mažai arba per daug. Dar biškutį prasiplatina mūsų ribas. Gerai. Traukis. Dabar mums reikia apsitverti, kad nevaikštų avys, karvės ir mobai ir nu visi kiti mobai ir panašiai. Pirmiausia, apsitversim taip, kad nuo viršaus gautųsi.
taip, taip. O. A, pigi, paršiukas. O, blembački. Čia netyčia. Okay, va. Okay, mum toliau, dabar galime mes pradėti sodinti cukranendrės, čia pasodinsime. Toliau dar galime cukranendrių pasodinti. Štai kažkaip čia galime. Taip, vandens, taip, taip. Taip, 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 ir taip. Bei toliau prie pakrantės padėsime bambukų. Toliau, palei pakrantį. Va. Toliau, mums dabar reikia gauti iš kažkur sėklų. Aš tiksliai neatsimenu, kaip tų sėklų reikia ieškoti. Man atrodo, reikia daužyti šitas žalias. Va, jo. Padaužom žalias, padaužom. Gal rasime daugiau, čia labai mažai žalių yra. Reikės gal toliau nuplaukt pasižiūrėt. Okay. O čia nėra, nėra, nėra. Ai va, yra. Gerai, 5 sėklos. Mums dabar reikia keptuko ir mes dar turime maždaug 2 minutės. Keptuką pasidarysim iš iron. Ką aš padariau? Ai, niek. Va. Bei pasidėsim tai, kas nereikalinga. Biški užsigavau, bet nieko. Okei, prasikasim. Čia. Čia prasikasim. Bei čia. Nors čia net nebūtina iš tikrųjų. Galime tiesiog paprastai. Galime pasiskolinti vandens ir iš čia. Mūsų darželis jau kaip vandens klojimas kaip ir baigtas. Toliau išarėme. Kiek mes čia turim sėklų? 1, 2, 3, 4 ir dar 1. Taigi, žiūrovai, mūsų darželis kaip ir baigtas, tik reikės dar vartelius pasidaryti, kuris bus kitame epizode ir šiandien jau baigiame. Taigi, like, subscribe, dalinkitės, vertinkite, su jumis, gerai, dabar su jumis buvo Edvis ir viso gero.